Sveiki gyvi, dar kartelį ir noriu pristatyti Dovydas Lukšas, mūsų edukacijos partneris. Šiandien mes kalbėsim apie temą gerosios bakterijos, geras gyvenimas. Jo, sveiki, tai šiandien tokia iš tikrųjų labiau kaip ir priminimų įvairių diena. Priminimų, kad suprasti, kodėl svarbus žarnynas, žarnyno bakterijos ir apskritai mikrobiotos gerovė. Šitoje skaidrėje irgi galite paskaityti, matyti bakterijos gyvenimas. Kodėl? Nes bakterijos tai yra gyvybė, tai yra gyvas dalykas. Ir mūsų žarnyne jų yra trilijonai bakterijų. Šitos bakterijos yra, žarnyne yra keli kilogramai būtent gyvos masės bakterijų ir pačių, tarkim, genų yra apie 100 kartų daugiau bakterijų genų negu pačio, tarkim, žmogaus. Tai daug kas moksliniuose straipsniuose vadina netgi žarnyną kaip atskira ekosistema. Jeigu mes pagalvojam, kiek čia yra gyvybės, kiek čia yra informacijos, kurią tos bakterijos neša. Nes bakterijos taip pat daug kaip ilgiau egzistuoja negu žmogus, tai jos yra sukaupusios labai daug įvairios informacijos. Ir čia kaip kažkoks ne tik tais žmogaus veikimo aparatas, kur padeda mums ir virškinti, ir atsilaikyti prieš infekcijas, prieš sustiprinti imuninę sistemą, tai yra tuo pačiu ir tokios kaip atpažinimo, kažkokios navigacijos, galima sakyti, tokios kaip bakterijos kaip priemonės, nes į gamtos atžvilgiu tai bakterijos padėdavo suprasti erdvę, gamtą, ką virškinti, ką skaidyti, ką įsisavinti ir taip toliau, ir jos tą erdvę, tą gamtą labai gerai pažinojo. Tai ta informacija, jinai pas mumis ateina su maistu ir su tuo tikrų sveikų maistu ir pačios bakterijos turėtų taipogi ateiti. Norėčiau beje papildyti kolegą, kad pas mus žarnyne yra nuo 3 iki 5 kg bakterijų. Ir ne ląstelė valgo, o bakterijos perdirbusios tą visą momentą, kas jau yra įrašyta į jų genomą, jos perdeda tos visus mikroelementus ir vitaminus mūsų ląstelėm. O ląstelės pačios kaip ir nuneša ten, ko mums reikia. Jo, tai jos yra kaip tie mediatoriai. Jeigu jūs tik tais prisikrausit žaliavos, kažkokio maisto, tai ne visiškai tas maistas yra išekstraktuojamas. Jeigu mes tai yra gera mikrobiota, jinai tą patį maistą padeda geriau įsisavinti ir panaudoti. Pavyzdžiui, tas pats japonų, tarkim, tyrimai yra irgi įsivystę per laiką tokią bakterijų rūšis žarnyne, kuri padeda skaidyti tas jūržolės, kurių būtent Japonijoje ten pas juos daug. Ir jeigu lietuvis valgytų tas jūržolės, jam daug mažiau medžiagų įsisavintų, bet kai japonas valgo, tada tų medžiagų pasiima daugiau dėka bakterijos. Ir kiekvienoje aplinkoje mes sąveikojam su tos aplinkos bakterijom. Tai yra, iš esmės, tai yra bakterijos, o ne gyvenimas. Tai dabar imuninė sistema, apie 70-80% mūsų imuninės sistemos yra žarnyne. Tai pagrinde irgi yra pačios tos bakterijos. Jeigu yra kažkada tekę turėti infekciją, jūs galbūt pajautėt, kad viena kažkokia rūšis bakterijos, kurios nėra įprastai žarnyne ir iškart žmogus jaučia tokius žiauriai stiprius simptomus. Tai galima matyti, kiek viena tiesiog rūšis, viena kažkokia infekcija būna, kad pakeičia žmogui savijautą, o pas mus ten yra keli šimtai virš tūkstančio jau specifinių būtent tų šeimų. Ir čia ties to priminimo noriu eiti, kad šiuo metu žarnyno mikrobiotos mokslas tai jis yra kiekvieną dieną augantis, labai daug naujienų, daug kas keičiasi, daug įvairių projektų, bet kas yra atrasta, kad žarnyno mikrobiota yra siejama su apskritai visos sveikatos gerove, su ilgaamžiškumu ir panašiai, bet svarbus ne kažkoks tais ten vienos ar dviejų bakterijų, toksai, čia būtent laktobacillus, viską čia išgelbės po pasaulio žmonės, ne, kad tai yra įvairovė, kad tai yra, kuo mes turim daugiau bakterijų, tas tyrimas, kur jau buvau dalinęsis prieš tai, kad yra
vakarietiškas gyvenimo būdas, standartinė mityba nuo 3 iki 500 tų esminių rūšių žarnyne ir tada hadza gentis, kuri valgo visokius šakniagumbius, visokias žolelės, šaknis ir taip toliau, uogas, kruopas ir taip toliau. Tai jie turi nuo 1000 iki virš 1000 tiesiog, tai jau kelis kartus tiesiog daugiau įvairovės. Ir nebūtent kažkoks kiekis, bet ta įvairovė padeda atlikti įvairias tas skirtingas reikalingas funkcijas. Tai taip pat galima sakyti, kuo didesnė ta mūsų bakterinė gyvybė žarnyne, tuo didesnė ir mūsų gyvybė, nes tai viskas yra susiję. Tai čia labai svarbus punktas, kad valgytumėt ir ragautumėt netgi skirtingą maistą, augintumėt skirtingus augalus iš skirtingų aplinkų, gal vieną kažkur susirandat, iš ten nuskinat, kitą iš ten, kitą iš Aukštaitijos, iš Dzūkijos, vienu sezonu, kitą sezonu, bet ir iš skirtingų aplinkų skirtingos bakterijos ateina. Tai tas labai labai svarbu, nes tada gausim tą įvairovę, kas yra vienas svarbiausių faktorių. Taip, ir dar kolegą papildysiu. Taip, pasakosiu biškelį paprašiau, kad žmonės dabar suprastų tą momentą. Kada mes išskrendam kažkur tai į kito pasaulio vietą, daleiskim, aš su Dovydu išskrendam mes į kokią Australiją arba į Meksiką, pas to žmonės nuo jų mitybos yra prisitaikiusi kitą mikroflorą. Ir jeigu mes nuvažiuosim, ką atsiminkite, jeigu keliaujat, ką jums sako, nevalgykit tokių vaisių per daug, nevalgykit tokių vaisių per daug, nes mūsų mikroflora nėra pritaikyta jiems. Ir kas su mumis atsitinka? Mes 3 dienas atsisėdam, jeigu nepaklausom, 3 dienas atsisėdam viešbučio tualete ir praleidžiam tenais laiką. Ir po to sakom, kam aš taip daug valgiau, nes mūsų žarnynas nėra pritaikytas būtent tam maistui, ta flora nėra užėjusi, o kada užeina, jinai užeina būtent su tais vaisiais. Tai va, tai atsargiai. Čia labai geras komentaras, nes daug žmonių paskui pakimba ant tų visokių, tai net nėra visiškai teisinga iš tikrųjų vadinti apsinuodijimu, tai kai kuriais atvejais jo, bet kai kuriais atvejais tai yra tiesiog ateina nauja, tam galima sakyti, ateina nauja mikrobiota, ateina nauja gyvybės forma į žarnyną. Ir tai žarnyno mikrobiota yra keista. Ir tai iš esmės yra keista, nes jeigu fiziškai mes turėtume per laiką ištęstinai prisitaikytų mikroflorą, nes aš einu gal ten su lazda, per dieną ten 50 km nueinu, vis tiek kažkokią žolelę, kažką nusiskinsiu, suvalgysiu ir panašiai. Bet kai tu dabar sėdė į lėktuvą ir už 12 valandų tu čia iš Vilniaus jau Tailande ir jau azijietiškus ir ten vaisius valgai su visai kitokia ant uodelių ir taip toliau mikroflora, o jeigu dar patys žmonės liečia, jie savo ten šunis liečia, gyvūnus ir taip toliau, tai ten visiškai kitokia mikroflora ir tai būna tiesiog šokas. Tai prie ko einam, kad įvairovė svarbu, dėl to reikia tą įvairovę susikurti, bet tam irgi reikia, tokio žingsnis po žingsnio, daryti kažkokių labai drastiškų judesių, nes net jeigu ir pas jūs jau dabar, tarkim, yra stipriai išsibalansavusi mikroflora, jeigu jūs išgertumėt per dieną kokios stipresnio dievų maisto, ten 2 litrus, jūs pajaustumėt visai stiprius poveikius. Tas 3 dienas. Tai iš tikrųjų viskas irgi taip sudėta, dėl to sudėta, kad vartoti apie po 100 ml per dieną, ten tarkim, kūrėjai produkto, tai jie jau gali ir daugiau vartoti, to jau daug metų tą vartoja ir panašiai, tai tokie pokyčiai svarbus. Toliau čia mes turim tą žarnynos smegenų ašį, tai tiesiog nesiplėsiu, nes jau kalbėta apie tai, bet esmė tave, kad mūsų žarnyno būklė, kai jis yra švarus, kai viskas suvirškinta, kai nėra puvimo procesų, ta švara ateina iš vidaus į visą kūną. Tai švara tai gali būti tokia proto švara, kai žmogus yra susikaupęs, jisai mąsto, aiškiai sutelkia savo mintis ir panašiai. Tai yra tiesioginis atsakas, kad žarnyne irgi viskas yra gerai. Tas toksai psichoemocinis stabilumas.
Ir tuo pačiu kita medalio pusė, kad nes yra atsakomybė ir mūsų tą mąstymą prisižiūrėti, mintis, emocijas ir taip toliau, tai kai mes patys šviesiai mąstome, tai ir jaučiame tą vidinę ramybę, tai ir žarnynas veikia daug geriau. Paprastas pavyzdys, kai nukeliaujate atostogų, sumažėja darbų, rūpesčių, streso, skubėjimo, atrodo čia jau viską ir virškina, ir lengvumą, ir tuštinimąsi sugrįžta pas žmonės, kurie įprastai ten išsibalansavę. Tai yra tiesioginis ryšys tarp smegenų ir žarnyno per įvairius nervus, bet vienas iš jų pagrindinis tai tas klajokulinis nervas. Toliau, čia irgi jau kalbėta, bet tiesiog priminsiu, kad žarnyno sveikata sisteminė sveikata, kad yra daug labai skirtingų ašių, su kuo žarnynas sąveikauja, tai pavyzdžiui, smegenis, skydliaukė, lytiniai būtent organai, reprodukciniai, netgi pavyzdžiui yra bakterija, dabar tiksliai nepasakysiu, čia man atrodo yra iš Lactobacillus šeimos, tai yra pieno rūgšties būtent bakterija, kuri irgi vyrams stimuliuoja tiesiog lytinių hormonų sistemą. Labai svarbu tą turėti. Yra moteriams taip pat bakterija, kuri padeda sukramtyti toksinės estrogeno formas ir šalinti lauk iš kūno. Tai tada yra kaulų, odos, limfos, ašis plaučių, širdies, kepenų, tulžies pūslės žarnynas, kaip kažkoks centrinė bazė, kuri su kitom tom ašim bendrauja. Ir tai yra ganėtinai logiška, nes čia mes įsisavinam, ateina kažkokios medžiagos, tai kažkokia informacija, energija ir ją reikia paskirsti toliau po visą kūną, nes kiekvieni audiniai, organai, jiems reikia tos energijos, jiems reikia medžiagų, pavyzdžiui, kepenų detoksikacija. 1, 2, 3 žingsniai jau reikia kažkokių medžiagų, B grupės vitaminų, geležies, vario, kad ta detoksikacija vyktų. Jeigu kažko trūksta, sustoja, sulėtėja procesai, bet jeigu žarnyne mes gaunam to maisto, tų medžiagų, mikrobiota pasisavina, kažką pagamina, viskas tada susibalansuoja. Tai žodžiu, trumpai prižiūrėdami žarnyną mes prižiūrim labai daug kitų apskritai organizmo ašių. Ir paskutinis, aišku, tas toksai kūnas kaip sodas, žarnynas kaip miškas, šventovė, kurios pamatas yra žarnynas. Tai čia tiesiog esmė, kad čia kaip ir kokioj gamtos sode ar kažkam sengiriai, kad tai ekosistemai reikia tos įvairovės, dar kartą tas akcentuojama. Ir kad dalis tų bakterijų gaunama iš kontakto su gamta, iš kontakto su kitais žmonėms, su gyvūnais, su pačiu maistu. Tai jeigu jūs perkat Maksimos obuolį, kuris ten tiesiog spindi visokios ten dar vienas sluoksnis ten papildomų medžiagų, tai nėra toks gyvas produktas, taip kaip jūs tiesiog nusiskintumėt obuolį nuo medžio. Ir gal ten kažkas skruzdėlytė, vabaliukas praėjo, ir gal kažkoks įbrėžimas yra, bet jame yra gyvybės, jame yra, dabar tai būna, kad ir net uždarose patalpose tuos augina ir visokias salotas ir vaisius ir taip toliau. Ir tenais ne visiškai net gaunama ta saulės šviesa, netikra. Ir jeigu mes kalbam apskritai apie maisto bioenergetiką dar, tai čia jau yra visiškai kiti dalykai. Bet kuo arčiau maistas tikros gamtos, tuo jame prikrauta ir žarnynui naudingų faktorių ir apskritai sveikatai naudingų faktorių. Beje, aš dar norėčiau pasakoti vieną tokią istoriją. Mokslininkai darė tyrimus, kada tirta buvo 2 žmonių grupės, kurios gyvena kaimuose ir kurios gyvena miestuose. Ir kada jų ištyrė žarnyną ir mikrobiotą, atsitiko taip, kad tie, kurie gyveno kaimuose, pas juos yra imunostabilumas daug didesnis negu tie, kurie gyveno miestuose. Kodėl? Todėl, kad miestuose yra per daug didelis sterilumas, ką paminėjo Dovydas ir sakė, kad vos ne viskas užauginta ne taip, kaip auga gamtoje, nes tam greitai visiems reikia, daug reikia, mieste daug žmonių gyvena, visa kita. Todėl pas juos buvo labai smarkiai nusėdęs būtent tas mikrobiotos kiekis, tų gerųjų bakterijų. O tas žmogus, kuris augo kaime, valgė
nenuplautų obuolį nuo medžio arba nuo žemės pasiėmęs, tam biškai prasitrynė, ten vandens realiai nebevaikščiojo, negalvojo, jis atsikando ir tuo pačiu jisai su to obuoliu gaudavo gerą tą probiotinę terpę į savo žarnyną. Tai dėl to pas juos buvo daug visko, didesnis tas visas rodiklis negu pas žmogų mieste. Tai vat, yra daug skirtingų dabar tada kelių, kaip tą daryti. Galima tos gamtos gauti per kažkokius funkcinius produktus, tai galima sakyti kaip gamtos koncentratas. Čia naudojamos geros žaliavos, galima daugiau laiko gamtoje leisti, galima rinktis kitokią produkciją ir įtraukti visus tuos dalykus po truputį. Tai tas galutinis priminimas toks būtų, kad viskas skaičiuojasi ir tam reikia laiko ir kantrybės ir gerti štai tokius produktus ir išlaikyti kitus sveikus įpročius. Tai gerą miegą, judėjimą, darną su gamta ir išlaikyti tą maisto įvairovę ir netgi jeigu pavyksta skirtingo rauginto maisto, skirtingų rauginimo metu, skirtingų sezonų tą įvairovę didžiausiam poveikiu. Tai va, šiandien bus mano tiek. Taip. Iki. Iki, likit sveiki.